anksti paliko mūsų rašytojas, bet jis gyvas ne tik keliose kino kronikos kadruose. Maskva, Kremlius, 1940-ieji. Lietuvos liaudės Seimo delegacija Tarybų Sąjungos aukščiausiosios tarybos 7-oje sesijoje. Priimant Amerikos lietuvių veikėją Antaną Bimbą. Poetą Liudą Girą palydint. Rašytojas apdovanojamas darbo raudonosios vėliavos ordinu. Tai buvo paskutinis filmavimas 1947 metų pavasarį. Klangiuose prie Nemuno gyveno Cvirkų šeima. Mes labai sunkiai vertėmės ant tos smėlio sklypo, iš kurio vasaros kaitros paskutinį lašą vandens išgerdavo. Pirmajame pase greta pavardės skaitome: ūgis vidutinis, plaukai gelsvi, akys melsvos, veidas apvalus, darbas mokinys. Baigęs mokyklą studijavo dailę ir kūrė eilėraščius. Vis labiau ir labiau traukė literatūra. Jis aktyviai bendradarbiauja antifašistinėme žurnale Trečias frontas. Skersai išilgai išvaikščiojęs gimtąją žemę maitintoje, jis tarsi ąžuolas šaknimis su ja suaugo. Nauji kraštai, miestai viliojo ne savo egzotiką. Puošnumas nepridengė nuo jo akių buržuazinės visuomenės dvasinio skurdo. Kelionės po Tarybų sąjungą. Jis rašė: jaučiausi ne tiek svečias, kiek savas tarp saviškių. Vaikystės prisiminimai, patirti įspūdžiai, žmogiška tiesa, jo kūrybos šaltinis. Būsimą kūrinį ilgai nešiodavo savo mintyse ir tik viską apsvarstęs rašė. Taip gimė pirmoji poezijos knyga, pirmasis apsakymų rinkinys, ir didelį romaną, ir mažą pasakėlę vaikams jis kūrė jausdamas atsakomybę, todėl net išspausdintą kūrinį daug kartų taisė, redagavo. Buvo aktyvus visuomenės veikėjas, deputatas, komunistas. Liaudės Seimo deklaracija apie Lietuvos paskelbimą Tarybų socialistinę respubliką sutvirtinta jo parašu. Gyveno žmogus su atvira šypsena, ir gal tik amžininkai, vaikystės ir mokslo draugai, bendradarbiai rašytojai gali nusakyti, koks buvo jis, mūsų Petras Cvirka. Augome mes su Petru čia ant to Nemuno kranto. Tai buvo senieji klangiai ir jam reikėdavo eiti iš tų klangių į Veliuoną. Tai jį mama užgobdavo savo pasauginę skarą tokią, da, carinių laikų,
ant galvos ir eina. O mes irgi tokie nedėkingi vaikai buvom. Tai pamatom, kaip Petras, ei, tu Petrai, su skaratu, baubiki. Tas vargšas nusigobė tą skarą ir kišasi šitai. Vienas atsitikimas arba konfliktas su kapelionu. Kapelionas rengėsi važiuoti į Romą. Mokiniam papasakoju tą, klausi, ką parvežti, kokių dovanų iš Romos. Nu, Petras taiga, nieko negalvojęs, ranką pakėlė ir sako, ponas kapelionė, prašom perduoti popiežiui labų dienų nuo Petro Cvirkų. Mes leidom slaptus laikraštėlius, atsimenu, tai satyrinius Vilkijoj, diržą, šluotą, o atleidome. Jis rašydavo, aš pieždavau. Pastebėjau iš karto, kad jis yra guvus, kalbus, toksai gyvas, energingas vaikinukas. Mokslo metų eigoje pastebėjau Cvirkos du polinkis. Vieną į meną, kitą į literatūrą. Jis buvo be galo linksmas, be galo samuingas ir buvo matyti, kad jis nepaprastai mėgsta kaimą, kaimų žmonės, juos pažįsta, juos myli. Diena iš dienos jis pasakodavo vis naujas istorijas apie savo kaimynus Klangių kaime. Ir kada vėliau Petras Cvirka pradėjo rašyti žinomai romaną Žemė maitintoja, aš supratau, kad jis ėmėsi tą temą, kurią jis galėjo rašyti laisvai, su didelė meilė, su geru medžiagos pažinimu. Cvirka apsigyvenęs tam mažam kambarėlėje, itin intensyviai dirbo literatūrinį darbą. Man teko būti liudininku, kai jis rašė romaną Frank Rook, parašęs pluoštą rankraščių, jis duodavo paskaityti man, sakydavo, sudėk kablelius, gal ką aš praleidau. Kada rankraščiai pasidarė nebereikalingi, jis juos išmetė į katilinę, o Julius Butenas, pamatęs katilinėje dar vieną nesudegintą Franko Kruko rankraščio tomą, jį išgelbėjo ir dabar mes jį vertinam kaip didelę brangenybę. Karo pradžioj didelis būrys mūsų rašytojų atsidūrė Tarybų sąjungos gilmoj. Petras Cvirka ilgėjosi savo tėviškės, labai dažnai kalbėdavo apie savo motiną, apie brolius ir seseris. Ir nei vieną valandėlę nenustojo tikėjęs mūsų pergalę. Aš atsimenu, kai buvo išleistas atsišaukimas su jo paveikslu, pakrautas į lėktuvus ir mėtomas viršum okupuotos Lietuvos. Einam. Kada Maskvos bombardavimo metu vienoje slėptuvėje Petras Cvirka skaitė savo naujos knygos Sidabrinės kulkos rankraščius. Ir mes, girdėdami užslėptuvė sienų, sprokstant bombas, klausėme šitos nuostabios knygos puslapių. Ir kada tik su juo tekdavo susitikti, jis pasakojo vis naujus ir naujus romanų, apsakymų, siužetus. Jis nebaigė rašyti romano Upė negrįžta. Jeigu jam kas būtų pasakę, kad po jo mirties jo kūriniai bus išversti į daugybę kalbų, nebūtų tikėjęs, jam atrodė, kad viskas, ką jisai padarė, yra tik tai didelio kūrybinio darbo pradžia.